Pasaulio 5. 5 klausimai užsienio tema. Sveiki, čia laida Pasaulio 5, prie mikrofono aš, Živilė Raškauskaitė. COVID-19 pandemija, ką tik išgyvenęs, tebekovojantis su klimato krize pasaulis, dabar susiduria su dar viena rimta problema – maisto stoka. Rusijos karas prieš Ukrainą kelia pasaulinės maisto krizės grėsmę. Blokuojant Rusijos grūdų eksportą jūrą, nutrauktas gyvybiškai svarbus grūdų tiekimo šalims nuo Somalio iki Egipto. Jungtinių tautų duomenimis 25 Afrikos valstybės, įskaitant daug mažiausiai išsivysčiusių šalių, importuoja daugiau nei trečdalį savo kviečių iš dviejų kariaujančių valstybių. Įspėjama, kad dalyje artimųjų rytų ir šiaurės Afrikos šalių grėsia badas. Pernai pasaulyje pakankamai maisto neturėjo 950 milijonų žmonių. Šiemet dėl Rusijos pradėto karo šis skaičius didės. Be to, maisto kainos kyla, o kviečių, kurių 30% pasaulio rinkoje eksportuoja būtent Rusija ir Ukraina, pasiekia nematytas aukštumas. Stringa ne tik kviečių, bet ir saulėgražų aliejaus eksportas. Ukraina didžiausia šio aliejaus gamintoja pasaulyje. Kol dalis valstybių svarsto, kaip kompensuoti grūdinių kultūrų importo stoką, kitos svarsto, kur rasti alternatyvius trąšų gamintojus. Šios irgi gyvybiškai svarbios naujam derliui, bet trąšų gamintojus, Rusija ir Baltarusija, riboja pasaulio sankcijos dėl karo prieš Ukrainą. Kaip pasaulinę maisto tiekimo grandinę paveiks Rusijos karas prieš Ukrainą, pasakoja Chatham House aplinkos apsaugos ir visuomenės programos analitikas Timas Bentonas. Laidoje taip pat dalyvauja Lotanas Emendigvu, Manchesterio metropoliteno universiteto ekonomikos dėstytojas. Lotanai Emendigvu, kas yra maisto tiekimo stabilumas, kaip jis apibrėžiamas ir kaip maisto tiekimo stabilumas pasaulyje pasikeitė po vasario 24-osios, kai Rusija pradėjo karą prieš Ukrainą? Food security is a situation where everyone has Maisto saugumas yra situacija, kai žmogus turi pakankamai maisto, kai gali lengvai jį pasiekti, gali gauti pakankamai kokybiško maisto ir gali užtikrinti, kad turės maisto ateityje. Taigi kalbama apie keturis dalykus – apie maisto prieinamumą, pasiekiamumą, sveiko maisto prieinamumą ir maisto stabilumą. Svarbu ne tik valgyti, bet ir valgyti kokybišką maistą, bei užtikrinti, kad galėsiu valgyti ne tik šiemet, bet ir kitais metais. Taigi, kai kurio nors iš šių keturių aspektų trūksta, sakome, kad aprūpinimas maistu nėra užtikrinamas. Pavyzdžiui, jei maisto yra, bet žmonės negali jo įsigyti dėl didžiulių kainų, tai jau laikoma maisto stoka. Arba, pavyzdžiui, jūs turite ką valgyti, bet maistas yra nepakankamai kokybiškas, dėl prastos vandens kokybės, prastų gyvenimo sąlygų, tada taip pat sakoma, kad neužtikrinamas maisto saugumas. Kalbant apie Ukrainą, Rusijos karas paspartino jau ir taip didžiulę maisto stoką pasaulyje. Prasidėjus karui, dar kartą paaiškėjo, kad aprūpinimas maisto yra labai daugias sluoksnis ar įvairus. Šis karas paveikia mano minėtus maisto saugumo ramsčius. Pavyzdžiui, maisto prieinamumas. Kai kalbame apie maisto prieinamumą, kalbame apie maisto gamybą, eksportą, importą. Ir akivaizdžiai matome, kad karas Ukrainoje iš tikrųjų sutrikdė maisto gamybą šalyje. Pavyzdžiui, Ukraina yra didžiausia pasaulio saulėgražų aliejaus gamintoja ir eksportuotoja. Taip pat Ukraina ir Rusija yra didžiausias kviečių eksportuotojas pasaulyje. Dėl karo Ukrainos ūkiai veiklą sustabdė. Kovas išstūmė ūkininkus iš savo ūkių. Žmonės migruoja į kitas šalis. Ir žinoma, tarp šių migrantų migruoja ir ūkininkai, todėl Ukrainoje smarkiai sumažėjo grūdų gamyba. Be to, maisto kainų infliacija pakilo iki daugiau nei 20%, daugiau nei kada nors anksčiau per pastarąjį dešimtmetį. Ta daugybė vidutinių namų ūkių visame pasaulyje dabar negali įpirkti maisto, nes kainos yra didelės. Ir neaišku, kiek truks šis karas. Jei ukrainiečiai negalės sėti kviečių per kitą sėją, nebūsime tikri, ar kitais metais turėsime pakankamai maisto. Timai Bentonai, karai dažnai siejami su maisto trūkumu neprieinamumu, kuo išsiskiria Rusijos karo prieš Ukrainą pasekmes. This war came on the back of
Šis karas kilo kontekste, kurį jau sunkino COVID-as. Dėl pandemijos paklausa pasaulyje stojo, nes visi staiga užsidarė. Ekonomika susitraukė. Pasibaigus karantinams, dalis žmonių negrįžo į dirbtus darbus arba prarado darbus susidarius įmonėms. Taigi pasiūla kilo lėčiau nei paklausa. Visus praėjusius metus maisto kainos kilo, didėjo infliacija ir taip toliau. Vasarį maisto kainos jau buvo didelės. Ir tada prasidėjo Rusijos karas prieš Ukrainą. Dabar pasaulinė maisto rinka veikia taip, kad kiekviena šalis gamina maistą savo, bet taip pat priklauso nuo maisto importo iš keleto valstybių, gaminančių didelį kiekį grūdų. Rusija ir Ukraina yra labai svarbios kviečių, kukurūzų, saulėgražų aliejaus eksportuotojos. Ir vos tik paaiškėjo, kad bus didelis jų produkcijos trūkumas, kainos šovė į viršų, o kainoms kylant šalis pradėjo sakyti: oi, mes neeksportuosime maisto, kurį galėtume eksportuoti, nes kainos kyla ir mūsų žmonėms gali neužtekti maisto. Šis susidarymas dar labiau pakurstė rinkas. Taigi ne tik to šalys, kurios tiesiogiai priklauso nuo importo iš Ukrainos ir Rusijos, bet kiekviena pasaulio valstybė kenčia nuo kylančių maisto kainų. O labiausiai nukentės neturtingiausi žmonės, nes jie maistui išleidžia didžiausią savo pajamų dalį. Tai tikrai pasaulinė problema. O ir maisto kainos dabar tokios didelės, kokių nesame matę. Tim Benton, some analysts say that Russia is the winner in this. Timui Bentonai, dalis analitikų teigia, kad šioje kylančioje maisto krizėje laimėtoja yra Rusija. Kol Ukraina blokuojama, Rusija toliau eksportuoja savo derlių. Ar pritartumėte šiai nuomonei? Well, I wouldn't describe Russia as a winner because it's not necessarily winning the war, its economy. Nevadinčiau Rusijos laimėtoja. Nepaisant likusio eksporto, Rusijos ekonomika kenčia. Jis save pavertė pasaulinės ekonomikos atstumtąją, bet mane sukrėtė tai, kad Rusija pareiškė, kad pašalins Odesos blokadą mainais į sankcijų panaikinimą. Tai pirmas kartas istorijoje, kai maistas kaip ginklas kare naudojamas prieš visą pasaulį. Karuose maistu visuomet manipuliuojama kaip ginklu, bet paprastai jo taikomasi tik į puolamą šalį. Dabar Rusija maistą naudoja kaip ekonominį ginklą nukreiptą prieš visą pasaulį. Bando panaikinti kai kurias sankcijas ir palengvinti savo šalį tenkančią naštą. Rusija labai gerai suvokia politinę maisto rinkos galę, kaip ir energetikos sektoriaus svarbą. Bet Rusijos galia energetikoje grindžiama iškastiniu kuru, o pasaulyje stengiamasi mažinti iškastinio kuro kiekį. Jei Maskva būtų pajėgusi prijungti Ukrainą į Rusijos teritoriją, būtų turėjusi dar daugiau politinių svertų pasaulinėje maisto sistemoje. Tai galėjo būti viena iš invazijos priežasčių, nes Ukrainos grūdų eksporto ekonominė vertė pasauliniu lygiu yra labai reikšminga. Timui Bentonai, nemažai šalių yra priklausomos nuo grūdų importo iš Rusijos ir Ukrainos. Pavyzdžiui, Egiptas iš šių valstybių importuoja 80% grūdų. Kaip konkrečioms šalims, pavyzdžiui, Egiptui, apsisaugoti nuo maisto trūkumo krizės? So part of the challenge is that clearly the world can grow more grain to make up for the grain that's not coming out of. Pasaulio valstybės galėtų auginti daugiau grūdų, kad kompensuotų iš Rusijos ir Ukrainos neišvežamų grūdų kiekį. Bet tuomet kyla kitos problemos. Ar šalis, pavyzdžiui, Egiptas, gali sau leisti pirkti grūdus už siūlomą kainą? Taip pat, ar pakanka logistinių pajėgumų, kad tie grūdai būtų pervežti į Egiptą iš kitų valstybių augintojų? Abu šie aspektai kelia klausimų. Pirmiausia, tai kainos yra daug didesnės, kažkur apie 30% didesnės, nei buvo tokiu pat metu pernai. Bet to grūdų pervežimo pajėgumai yra iš dalies apriboti. Pavyzdžiui, vis dar blokuojami krovininiai laivai Odesoje, kurie turėtų būti jau visai kitose pasaulio vietose. O be to, pasaulinėje rinkoje grūdai atitenka tom šalims, kurios gali mokėti daugiausia. Taigi, tokia šalis kaip Egiptas nebijotinai susidurs su problemomis. Ypač, kai kitos valstybės pradeda sakyti, kad, pavyzdžiui, neketina eksportuoti savo grūdų. Taip pareiškė Indija. Tad nėra paprasto sprendimo. Bet tikiuosi, kad tokiais atvejais kaip Egipto bus pakankamai vieningas vakarų atsakas, užtikrinsiantis tiekimą pažeidžiamoms valstybėms, kurios yra labai priklausomos. Analogiška situacija buvo 2010-aisiais, kai Ukrainoje ir vakarų Rusijoje fiksuota ekstremali karščio banga, dėl kurios rinkose sumažėjo grūdų, o tai turėjo panašų poveikį kaip karas. Tik tuomet kilo arabų pavasaris, o tai savo ruoštų sukėlė revoliuciją Egipte.
ensure that those sorts of situations don't happen again. One way they can deal with it is by empowering farmers in the country. Vienas iš būdų, kaip Egiptas galėtų susidoroti su maisto tiekimo krize, yra bandymas įgalinti šalies ūkininkus. Pavyzdžiui, Airijos vyriausybė paskelbė 20 milijonų eurų investicijas, kuriomis siekiama motivuoti ūkininkus sėti daugiau kviečių, miežių. Tokiu būdu siekiama, kad šalis pati pakankamai apsirūpintų maisto. Žinoma, dėl šios strategijos sėkmės galima ginčytis. Įvykiai išsivysčiusiose šalyse, bet besivystančiose šalyse tai įgyvendinti labai sunku, nes šios valstybės neturi lėšų. Jų žemės ūkio gaivinimas yra priklausomas nuo užsienio finansinės pagalbos. Kitas svarbus dalykas, apie kurį svarbu pagalvoti, yra tai, ar tikrai finansų paskirstimas, intensyvesnis investavimas į žemės ūkį, perskirstant lėšas iš kitų sektorių, užtikrins, kad per labai trumpą laiką būtų galima gauti reikiamą gražą. Rizika kyla, nes žemės ūkio produkcija įtaką daro daugybę veiksnių, yra daugybė kintamųjų. Reikia atsižvelgti į oro sąlygas, dirvožemio tipą, maistinės medžiagas dirvožemėje ir panašiai. Ta klausimas yra, ar tikrai kiekviena šalis yra pajėgi pati save aprūpinti visomis grūdinėmis kultūromis. Do what they need to do, but it's kind of difficult. Tim Benton, not only the supply of crops, but Timai Bentonai stringa ne tik grūdų, bet ir trašų tiekimas. Sumažėjus paklausai kyla kaina, kokią reikšmę tai turės maisto prieinamumui. Fertilizer is quite widely produced around the world, but trąšos gana plačiai gaminamos visame pasaulyje, bet Rusija ir Baltarusija, žinoma, Rusijos sąjungininkė, yra labai svarbios dviejų rūšių trašų gamintojos. Rusija gamina azoto trašas. Iš Baltarusijos keliauja kalio trąšos. Taigi, iš pasaulio prekybos pašalinus dalį rinkos dalyvių, kainos kyla. Dabar tai neturėjo itin daug įtakos tam, kas buvo pasėta prieš karą ar ankstyvą pavasarį. Bet trąšų kainos gali turėti įtakos tam, kas sėjama pasaulio pietuose ir šiaurėje po derliaus nuėmimo šiemet. Pakilusios trąšų kainos gali išlaikyti dideles maisto kainas ilgesnį laiką. LRT radio eteryje Pasaulio 5. Čia laida Pasaulio 5, prie mikrofono aš, Živilė Raškauskaitė. Ar tarptautinė bendruomenė gali sustabdyti dėl Rusijos karo prieš Ukrainą kylančią maisto stokos grėsmę, pasakoja Chatham House analitikas Timas Bentonas ir Latanas Emendigvu, Manchesterio metropoliteno universiteto ekonomikos dėstytojas. Timai Bentonai, ar dėl šio karo nukenčia tik tiesiogiai Ukrainos Rusijos produkciją perkančios šalis? When it comes to other economies that are not necessarily kalbame ir apie kitas ekonomikas, kurios nebūtinai importuoja produkciją pagamintą Ukrainoje ir Rusijoje, panašiai kaip energetikos sektoriuje. Pavyzdžiui, Jungtinėje karalystėje energijos kainos taip pat labai didelės, nors mes ir nenaudojame rusiškų dujų. Visų pirma, kaina yra nustatyta tarptautinėse rinkose. Taip pat egzistuoja pakeičiamumo aspektas. Naftos kainos gali virsti dujų kaina, nes abu resursai naudojami elektrinėse elektrai gaminti. Tad pabrangus vienam, kyla ir kito kaina. Taigi Rusija ir Ukraina augina krakmolingus grūdus – kviečius, kukurūzus, miežius. O kai kuriems produktams visai nesvarbu, iš kur krakmolas. Jis gali būti ir iš bet kurios grūdinės kultūros. Taigi, jei vienų grūdų pasiūla sumažės, tada kils visų kaina. Taip ir su kitais produktais. Pavyzdžiui, Indonezija gamina daug palmių aliejaus. Akivaizdu, kad Rusija ir Ukraina gamina saulėgražų aliejų. Tad tai, kad saulėgražų aliejaus tiekimas sutrinka, prekyba stringa, reiškia, kad kils ir palmių aliejaus kainos. Nes šie aliejai, gaminant tam tikrus produktus, gali būti keičiami vienas kitu. Tad kyla visų kaina. Bet kiekvienoje šalyje poveikis bus skirtingas. Pavyzdžiui, Šri Lanka turi daugybę problemų. Viena jų didžiulė valstybinė skola. Tad valdantieji turi ją išmokėti ir sistemoje neužtenka pinigų remti žmonėms, nebegalintiems savęs išlaikyti kylant maisto kainoms. Visų šių dalykų derinys sukuria situaciją, kai žlunga šalies stabilumas. Taigi to nenulemia vien tik trašų kaina, maisto kaina, kviečių kaina ar saulėgražų aliejaus prieinamumas. Faktas yra tas, kad visa tai atsitiko fone, kuriame ekonomikos patiria didžiulį spaudimą. Latanai Mendigvu, kurias pasaulio šalis labiausiai paveiks dėl Rusijos karo prieš Ukrainą kylanti maisto krizę. I've talked about the shortage of food supply in terms of production has been altered.
Kalbame apie maisto tiekimo grandinės kliūtis, nes gamybos procesas buvo pažeistas. Ūkiai sunaikinti, ūkininkai priversti persikelti. Taip pat Rusija maistą paverčia ginklu. Pavyzdžiui, grasina neeksportuoti. Taigi mažiau gaminama, tad mažiau ir eksportuojama. Galiausiai turime mažiau maisto. Likę riboti ištekliai brangs, kainos kils. Praėjusį mėnesį Jungtinių Tautų maisto ir žemės ūkio organizacija skelbė, kad maisto kainų infliacija siekia 24%. Tai didžiausia infliacija per pastarąjį dešimtmetį. Juntama visur, net ir šalyje, kurioje gyvenu, Jungtinėje karalystėje. Prieš kelias dienas paskelbta, kad Britanijoje pragyvenimo išlaidos išaugo 9%, o tai yra didžiausias šuolis per 40 metų. Čia kalbame apie išsivysčiusią šalį, bet pažvelkite besivystančios šalis, kurių bendruomenėse gyvena dauguma skurdžiausių pasaulio gyventojų. Kai kuriuose jų, pavyzdžiui, Zimbabvėje, pragyvenimo išlaidos išaugo daugiau nei 70%. Žmonės visose pasaulio šalyse jaučia krizės padarinius, bet sunkiausia našta neš didžiausią dalį pajamų išleidžiantis maistui. O tai ir yra žmonės gyvenantis besivystančiose ekonomikose. Timai Bentonai, kokios yra ilgalaikės maisto stokos pasekmes? Jei maisto pakankamumą vertintumėte griežtąją prasme, klaustumėte, ar galite gauti tiek maisto, kad išliktumėte gyvi, ką daryti, jei atsidūrėte ant badavimo slenkščio, negalite gauti pakankamai maisto, jei esate priversti rinktis arba šildyti namus, arba pirkti maistą, reiškia, kad greičiausiai kreipsitės dėl socialinės paramos, arba reikalausite socialinės paramos. Arba reikalausite socialinės paramos. Prispyrus tokiems pasirinkimams, labiau tikėtina, kad įsivelsite į ginčius darbe dėl atlyginimo. Labiau tikėtina, kad įsisuks infliacija, vedanti į recesiją. Labiau tikėtina, kad eisite į gatves ir dalyvausite demonstracijose, skūsitės dėl padėties. Taigi, kad ir kur būtumėte, maisto nepakankamumą lydi daugybę dalykų. Tai gali paskatinti ir ekonominį nuosmukį. Tai gali pabloginti sveikatą. Jei netinkamai, nepakankamai maitinsite vaikus, namų ūkiai gali virsti visą gyvenimą sergančiais. Maisto trūkumas gali padidinti migraciją. Ir vėl, jei grįšime prie 2010-ųjų karščio bangos, kurią atvedė prie arabų pavasario, arabų pavasaris atvedė prie geopolitinių pokyčių artimuosiuose rytuose. Šalia vyko pilietinis karas Sirijoje, kuris taip pat galėjo būti susijęs su maisto kainomis. Dėl to išaugo migracija į Europą, o tai savo ruoštų paskatino populizmo augimą visoje Europoje. Migrantų krizė galėjo prisidėti ir prie sąlygų lėmusių Brexitą, taigi per tam tikrą 10 metų laikotarpį ilgalaikės maisto kainų šuolio pasekmės gali būti gana sunkios, destabilizuojančios ir sukelti nemažai politinių ir geopolitinių pokyčių. Can be quite severe, quite destabilizing and cause quite a lot of political and geopolitical change. Lotanai Mendigvo, ar dėl kilusios maisto krizės keisis pasaulio valstybių valgymo įpročiai? Diets are going to change because prices as a way of Žmonių dietos keisis, kylančios kainos koreguoja mitybą. Vis dėlto yra įvairių faktorių, kuriuos reikia atsižvelgti. Pavyzdžiui, Nigerijoje kviečių pakaitalų gali tapti manijokas. Kviečių kainai pakilus, kepyklos ieško alternatyvos, to, kas auginama šalies viduje, ir tai yra manijokai. Bet yra įvairių faktorių, kuriuos reikia atsižvelgti. Pavyzdžiui, vienas svarbus elementas yra tai, ką vadiname kainų iškečiamumu. Užkartas tiesiog reiškia, kad jei dvi prekės gali būti viena kitos pakaitalu. Tai vienos kainos padidėjimas ilgainiui gali lemti kitos kainos didėjimą. Jei, pavyzdžiui, kviečių kaina kyla ir daugelis vartotojai pradeda pirkti manijokus, o ne kviečius, tada didėja manijokų paklausa. O tai galiausiai prives prie to, kad kils ir manijokų kaina. Kainos užkrečiamumo efektas stebimas lyginant prekes, kurios gali lengvai pakeisti vieną kitą. Tad, kad tarkime, alternatyvos kviečiam paieška būtų veiksminga, turi įsikišti vyriausybė. Valdžia turi užtikrinti, kad šis kainų užkrečiamumo efektas neplisto. Jį galima sustabdyti arba teikiant subsidijas, kurios paskatintų ūkininkus nedidinti kainų, arba nustatyti kainų lubas, kurių joks gamintojas negalėtų peržengti, negalėtų didinti kainų savo nuožiūrą. Timai Bentonai, kurie pasaulio regionai dėl kylančios maisto stokos grėsmės kelia didžiausią susirūpinimą. Vertinant humanitarinių aspektų, susirūpinimą kelia Somalio pusėsalis, daug mažas pajamas gaunančių Pietų Afrikos šalių, taip pat artimieji rytai, Irakas,
Lotynų Amerikos šalys. Praktiškai kiekviena valstybė, kurios ekonomika nėra aukšta, kelia susirūpinimą. Karas tęsiasi, o jei šalia jo paūmės sausra, užeis karščio banga, pavyzdžiui, Indijoje ir kitoje pasaulio dalyje, arba, pavyzdžiui, stiprus lietus sunaikins pasėlius Europoje, tada pasaulinė maisto krizė dar pagilės. O jau dabar esame tokioje situacijoje, kad kiekvienoje pasaulio valstybėje žmonės kenčia. Skurdžiose šalyse kils badas, mirs žmonės, kils valstybių nestabilumas, o turtingose pasaulio šalyse didės maisto trūkumas, skurdas. Lotanai Mendigvu, kaip tarptautinė bendruomenė galėtų prisidėti prie maisto krizės mažinimo? Prioritetinis žingsnis yra siekis nutraukti karą. Tai yra greičiausias ir lengviausias būdas išspręsti šią maisto krizę. Tarptautinė bendruomenė turėtų užtikrinti, kad deda visas pastangas, imasi visų galimų derybų, jog karas būtų nutrauktas. Antroji tarptautinės bendruomenės prioritetu turėtų būti maisto tiekimo pusiausvyros atkūrimas, maisto tiekimo balanso atstatymas. Tai labai svarbu. Nes net jei karas baigsis, maisto tiekimo grandinė iš karto negrįžė prieš karą buvusį lygį. Rehabilitacija, atkūrimas, restruktūrizavimas – neišvengiami žingsniai. Ūkiai turės būti atstatyti, reikės taisyti sugadintą techniką arba pirkti naują. Tad investicijos tokiose maisto tiekimo grandiniai svarbiose šalyse kaip Ukraina yra būtinos. Reikia galvoti, kaip ten gyvenančių žmonės vėl paskatinti grįžti ūkininkauti. Galbūt net reikėtų į Ukrainą siųsti ūkininkus pagalbininkus, kurie padėtų vietos grūdų augintojams atsitiesti. Taip pat tarptautinė bendruomenė turėtų raginti valstybės neužsidaryti, neriboti eksporto. Matėme, kad, pavyzdžiui, Indija, dėl baimės, jog jiems trūkti maisto vietos gyventojams, paskelbė daugiau neeksportuosianti grūdinių kultūrų. Taigi tarptautinė bendruomenė turėtų dėti daugiau pastangų, kad šalis nesilaikytų tokios pat pozicijos kaip Indija. Jei visos šalis užsidarys, maisto krizė bus dar gilesnė. Timai Bentonai, ką šiuo metu tarptautinė bendruomenė galėtų padaryti, kad užkirstų kelią tolesnei maisto krizės grėsmei? Žvelgiant iš tarptautinės bendruomenės perspektyvos, reikia investuoti į pasaulio maisto programą. Aukos užtikrins, kad ši programa galėtų pirkti grūdus pasaulinėse rinkose ir nugabenti juos ten, kur jų labiausiai reikia. Tarptautinio bendradarbiavimo pastangos taip pat galėtų panaikinti Odesos blokadą, išminuoti Ukrainos uostus, kad grūdai, kurie yra Ukrainoje, greičiau patektų į pasaulinę rinką. Šalys turėtų padėti Ukrainai atgauti žemės ūkio paskirties žemę, nuimti derlių. Pasauliniu mastu reikia bendradarbiauti, mažinant pietinių skurdžių šalių skolų naštą ir užtikrinant, kad jos turėtų pakankamai pinigų maistui. Tai Chatham House analitikas Timas Bentonas ir Lotanas Mendigvu, Manchesterio Metropolitano universiteto ekonomikos dėstytojas. Čia laida Pasaulio 5. Ją vedžiau aš, Živilė Raškauskaitė. Laidos įrašą rasite LRT radiotekoje. Iki kitų susitikimų.